Labas rytas, vaikai! Ar jūs susipažinote su pasaka 3 paršiukai? Tai žinokit, šiandien vilkas iš 3 paršiukų ateina pas jūs. Ateina. Ir ką tas vilkas darė, kad galėtų nugriauti paršiukų namelius? Ar atsimenate, ką jis turėjo padaryti? Kaip tie nameliai nugriuvo, kaip nugriuvo šiaudinis namelis? Atsimenat? Vilkas pūtė. O žinot ką? Dabar vilkas pamokys ir jūs, kaip reikia pūsti. Tai mums reikės šiaudelio, reikės kamuoliuko ir reikės pasidaryti tokį taką. Galite pasidaryti ant stalo. Tako pabaigoje jums reikės turėti štai tokį puodelį. Ir kai pasigaminsite visą šitą, galėsit pabandyti pūsti. Mane vilkas jau šiek tiek mokė pūsti, tai dabar pažiūrėkim, ar man pavyks, ar ne. Ir kas nutiko, vaikai? Pažiūrėkit, namelis nugriuvo. Vilkas nupūtė šiaudinį namelį. Sėkmės pučiant ir jums. Vilkas sako, iki.